Na, kągi važiuojam su pasačium, galbūt pavyks iškeisti į E39, BMB, valiau, yes, pagaliau BMB, pagaliau galiniai varum ir pagaliau atsigausim biški, mes tą savo dvasę atgaivinsim. Galbūt, jeigu ten viskas normaliai, turi ten su priemuka, aišku. Ir biški to, kai yra čia, taip sakant, naujoje akmenį, pats viršus gaunasi lietuvėlis. Dabar čia pabandysim nuvažiuoti ir pabandysim grįžti. Taigi pajaminom E39, turbūt didesnio lūkštelio nelabai egzistuoja Lietuvoje, bet galbūt kažkas iš jau ir pavyks išeis, bet dabar tai čia yra grabina ir, žodžiu, keistas variklis į naujesnį, trūksta visokų dalykėlių ten, kad jis normaliai važiuotų, dujos čia dabar vos eina važiuoti, dabar mes nepalaikom greičio, nes nepasilaiko greitis ir žodžiu, nėra srauto matoklis, nes ne kitokia nuo šito variklio, ant šito variklio dedasi. Žodžiu, visokių nesąmonės. Dabar esmėtume, kad sustosim pamyšt, pabandysim biškį apgaudojas, kad didesnį vakumą sukeltų ir kuro daugiau duotų, nes man atrodo, kad dabar labai liesai varo mišinį duoti gazų, tai kaip tik dūsta. Ir, na žodžiu, bandysim kažkaip pridengti ar bent jau pagazuoti, tada gal išeis kažkas, jeigu matysis, kad geriau, tai žodžiu. Taigi, bandysim tokį vieną bandinėlį padarytą didesnį vakumą. Štai turime stiklinę, kuri puikiai atitinka mūsų šlangą. Ir įdėsim tiesiog tą stiklinę, tada bus mažesnį angelį, mažiau oro gaus variklis, nes turėtų vakumą sukliūti, supranti. Ir dujų, ant dujų galbūt geriau. O žiūrėkime. Tai pažiūrėkit, kad idealiai tinka. Einu pakazuot. Net neišpuščiajus. Kągi, o štai žiūrėkit, mirguliuoja kaip su češkutė, buvo ten filmuojant, gal todėl, kad čia tas pats telefonas. Taigi, žodžiu, a, čia trumpai, žodžiu, tas mano normalusis telefonas biškį pagedo, nes aš jį pats biškį pagadinau netyčia. Taip, o aš jį dabar susitvarkysiu, tai su šitu pafilmuosim. Tai žodžiu, čia grįžau namo pagaliau į Prienus, šiaip ne taip, labai jau sunkiai. Tai pastebėjau, kad konkrečiai vienas cilindras nedirba. Tai čia tokia jau bėda, kur buvo su lokšteliu kažkokiu, tai tiesiog kadangi šito dangčio nėra ir čia va šiek tiek varva drygmė, nu čia kadangi taip plynuoja biškiai, tai čia prisirinko vandens į penktą cilindrą, pastebėjau, kad penktas ir nedirba. Taigi galvoju, apkeisiu bobinas, bet nu, tu prasme įsitraukiu, žiūriu, kad čia vandens pilna. Dabar su šiaudeliu mes bandysim prapūsti tą vandenį, ten kaip nors emergency sea. Ir pažiūrėt, ar dirba, aišku, turi dirbti, nebent babiną nusprogų, nes visgi porą šimtų kilometrų pralykim. Pažiūrėkim, kas čia parašyta, ogi čia parašyta yra 3,20, reiškia nuo 2 litro, spėjo nuo kokios krešdys. Smėtame, kad čia tos babinos vos ne visos skirtingos, ten vienokia, čia kitokia yra. Čia vėl tos tokios kaip ten, tai žodžiu, 3 vienodos, viena kitokia ir viena dar kitokia. 3 rūšių mes, jo, 3 rūšių turim. Na, aš nežinau, kiek čia yra skirtumo dabar, gal ne, čia nelabai yra skirtumo, bet smėgat fiškiai, aišku, ta pati čia. Reiks pasidomėti, ar čia yra skirtumas didelis ar nelabai, ar apsimoko jas suvienodinti. Na, žodžiu, bet dabar prapučiam, pažiūrim, ar dirba visi cilindrai. Not the magical one. Dirb. Nu, nepriima gazų normaliai, bet ir neturėtų turbūt, kai srauto matoklis nėra. Bet bent jau išlieto dirba visi cilindrai. Puiku, reiškia, jis turi potencialų dirbti normaliai su srauto matokliu. Baliau. Štai ir mūsų BMW. Kėbalas ne itin toksai, na bet, sakykim, būna ir baisesnių, darinėjasi visos dalelės, kas yra pliusas.
Čia visur žodžiu tokių rūdelių, va, ten bagažinės ir panašiai. Beje, jis vėl nedirba viens kaušas, kaip puikiai girdit. Jis spėjo vėl vandens prisirinkę po nakties, špakliukas, rūdelis, na, čia tokių visur. Dengščiai lyg ir tvirti dar, bet aišku paaiškės, kai bandysim kelt. Čia aišku irgi puferiuksas, kampuksas, nukrituksas. Toliau grotelės tininginės. Labai fainos. Jeigu kas nori, tai galit pirkt. Troselis kapoto nutrūkęs. Tas pakaruoklis labai puikiai kapotą atidaro. Dujos tiesioginės, kurios nelabai veikia, nes pagrindė už tai, kad benzo irgi nelabai veikia. Nėra oro filtro dėžės, yra automatoklis, nu, dėžė yra, bet netokia greičiausiai reikia dėžės ir matoklis, svarbiausia matoklis, kad jisai važiuotų, nes dabar tai nelabai šiandien ir tą gazą priimt. Įsivaizduokit, jeigu ant laisvų va šitaip gazuojasi. Tai pagalvokit, kas yra, kai važiuojam, kiek reikia, žodžiu, stengtis, kad jisai važiuotų. Bet kai praputi su šiaudėliu tą vandenį, iš taškai supranti kaip aną kartą, tai reikalai biškį pasitaisu. Beje, čia tos problemos yra su vandeniu paprasčiausiai dėl to, kad nėra to dangčio. Čia viskas, žodžiu, belė kaip sujungta, tai reiks tą dangtį, aišku, uždėti, kad nebėgtų, nebūtų toliau tokių problemų. Bet dabar šią minutę, tai mes vėl išsiimam tą babiną penktą, išpučiam vandenį ir spėju, kad viskas vėl bus gerai. Na, čia kitaip turbūt ir būt negali. Nebent kažkur ir kita, dar irgi tas pats su vandeniu. Na, dėgmės, aišku, mažiau negu vakar, bet pabandykim išpūst. Gal dar kitam kokiam reiks pasižiūrėti, gal irgi plaukia. Beje, bagažinį nelabai noriu užsidaryti. Na, paprasčiausiai dėl to, kad čia yra šičia uždaryta ta prasme ir neišėna uždaryta. Aš čia, aišku, galiu atšauti, vat, kojelę tą pastūmę, žodžiu. Bet jeigu aš uždaryčiau, tada aš neturėčiau kaip atidaryti, nes šitą knopkį neveikia, ar tiksliau, knopkį gal ir veikia, bet čia nėra varikliukų, išluptas yra. Kitas dalykas, raktelis nei vienas netidaro, čia šitas yra mechaninis atidarymas su rakteliu, bet nei vienas raktelis netinka, kad atidarytų, nes yra bambu vieni rakteliai, kur tik centrinį atrakina, užrakina, o kitas raktelis yra specialiai, kai nusėda akumas pilnai ten, nežodžiu, o čia to raktelio nėra. Tai už tai vis dar palikau taip, nežinau. Nu kaip, ką čia nežinau, reikės paimti ir sutvarkyti. Čia šiek tiek lakas atsilupęs ir vanduo čia po jo atvarinėjo, tiksliau oras. Šiaip salonas būtų viskas tvarkoja, na čia aišku pilna mano daiktų visokių dar kai tik persikrūščiau. Žodžiu, salonas būtų tvarkoja, jeigu ne šitas lopas, čia kažkas pradeginęs, kažkoks lopas pradegino ir įdėjau lopą. Tai, o šiaip tai, vat, atmušimai durų viskas oda čia, priekiniai sėdynės tvarkingos. Sakyčiau, biškį per daug tvarkingos, o ten matosi išsidėta biškį, bet ne išsidrinė, taip jau keurai, nieks nesuplyšė, tai visai tvarkingas, sakyčiau, salonas. Ir dar čia, aišku, likę neuda. Čia matyti, salonas gal keistas, visas greičiausiai keistas. Šiaip panelį nieks taip labai neišdraskyta čia, neskaitant tokio bubukovo čia kažkokio. Nagi. Dirba, visi cilindrai vėl. Valiau, vėl mes grįžome su mano senoju geruoju telefonu. Ir mūsų bembas vis dar be srauto matuoklis. Varom dabar į Kauną nusipirkti jos, nes na, nėra kaip ją gauti. Tai šiaip netaip nubudbudinsim iki to Kauno. Dabar spaudžiu, kiek išeina. Jeigu dugną nuspaudyti, tada šis nevažiuoja, tai reikia taip švelniai atitaikyti momentą, kada važiuoja. Geriausiai, o čia dabar eina kaip bitė čia. Čia rovimas skaitosi. Beje, kai matot, spidometras nerodo nieko, tai greičiausiai ABS blokas, parėjas, nebajungtas, netoks, ar kažkas irgi panašaus. Nes čia žodžiu, kaip realiai, va taip va yra. Šita mašina yra 96 metų ten kažkurio mėnesio, o variklis yra 21 metų. Ir spidometras yra irgi ten tų iš tų pirmų, nu, naujesnių, ta prasme, metų. Paskui ten variklio pravotkė irgi, man atrodo, yra pakeista. Toliau dar ten variklio kompas irgi turėtų būti. Nu, čia aišku, išsiaiškinsim šitą visą reikalą vėliau. Bet kitaip turbūt ir nedirbtų tas variklis. Nu, žodžiu,
esmė tame, kad čia yra miksiukas, už tai ten ta lemputė akumo dega, nors iš tikrųjų krauna akumą, už tai čia rodo tas dantratukas, kad greičių dėžė automatinė, nu, greičiausiai jisai galvoja kompas, kad greičių dėžė automatinė ir ten žiūri, ten nesąmonę daro, čia variklio kompas greičiausiai bus iš automato išimta, tai reikia jį perprogramuoti, kad nedegtų tas dantratrukas. Oro pagalvė buvo užgesinęs vakar, vėl įsidegė, matomai kažkur problema yra. Nu taip, kaip lupa. Rovimas. Ir įsivaizduokit, kaip aš visą kelią iš naujosios akmenys parvažiavau, taip, nuo kalniukų biškį pasibėgėjai, tada biškį kalniukas ir krenta greitis, o čia dabar maksimum užspaudęs gazą, kiek ta prasme, kad jinai važiuotų, nes jeigu biškį daugiau, iškart nevažiuoja, jeigu biškį atleidė, tada jau kaip atleistas gazas gaunasi, aišku, kad irgi nevažiuoja, žodžiu, čia biškį kalniukas ilgesnis, jungi ketvirtą bėgį, tikėsi, kad ketvirto užteks, žodžiu, žiauru, ant benzų biškį geriau važiuoja, bet, nu, žodžiu, šiaip viskas, aišku, dėl ko ir panašiai, bet smėtame, kad va tokia buvo realybė. O dabar dar nežinau, ar pasakoju, ar ne, kaip čia su tuo ekranu buvo telefonu. Šiuočiu, smėtame, kad ten mikrofonas, o vienas nesigirdėjo, dabar turi girdėtis, va. Dabar turi girdėtis iš abiejų pusių, jau stereo garsas normalus. Tikiuosi girdis, nes realiai net nebandžiau. Žodžiu, tai ardžiau savo telefoną. Telefonų savo visus buvau išardęs, nu, ta prasme, tų telefonų realiai per gyvenimą tikrai daug pardęs ten ir panašiai. Bet vat kažkaip tai žodžiu, nu, neatsargiai irdžiau tiesiog ir įpjoviau ekranų, ten tas kontaktas lankstus toksai yra. Įpjoviau, nu ir ką, visą ekraną reikia pirkti. Ekranas 95 eurai, tik originalas. Tai ir pasiėmėm. Telefonas toksai dabar 100 eurų kainuoja, bet ką man to viso telefono, plus ten 100 eurų, tai apvarytas ten visas, ten su kokiu biškį įskilusiu ekranu, tai aš geriau 5 eurais mažiau sumokėsiu, įsidėsiu naują ekraną ir toliau gyvensiu, nes šiaip telefonu kol kas užtenka. Na ką, upgrade'inom šiek tiek jau mūsų reikalus, turim srauto matuoklę, kuri jau reaguoja. Taip sakant, veikia, gerai kompas pasigauna ją, klaidos jos nemeta jau. Čia laikinai uždėjom, nes žiūrį neturim pasirinkimo, tos langus teisingos, šis jas veikia išsakyta, bet tu viena šlanga 9 eurai prastos, o šitas čia gal 13 eurų. Tai imsimis prastos, aišku, nes neoriginali dar brangiau kainuoja. Toliau čia dar kirpimo mėlynėjo daviklio klaidą metą. Jisai va būtent štai čia va yra. Ten sunkiai matosi. Na ir pažiūrim, kaip čia dabar jisai gazuojasi. Geriau, bet vis tiek nieko stebuklingo tikrai. Nagi, prasirdykim ir pažiūrėkim, kas čia kur veda tie laidai, visokiai palaidė ir panašiai. Galime pamatyti, koks yra variklio kodas ir koks šitas variklis yra. Ten yra žodžio 2564. Reiškia iš ekiam 6323. Visgi ne 25, ne 101, o 125 iš ekiam 6. Užknise, atipysim. Laidai tai normaliai, čia va, kūninio padėties deviklio. Dujų laidas dajungtas, net nieks neizoliuotų. Tas pats velenėlių įsirbimo deviklio irgi laidas, va, koks gražuolis. Dar be to jo klaidą meta kompas, tai klausimas, ar čia kažkas sujungta negerai. Kaip ir atrodo, yra sujungta gerai, bet ne, nežinau. Na, mes sulitavom velenėlių daviklio laidą, kurio alkūnių taip pat sulitavom ten. Žizoliuosim gražiai, tikėkime, šitas pradės veikti velenėlių daviklis. Kažkokių nesąmonių pridaryti, pailgintas tas laidas dar čia, bet jis yra su ekranuotas, žodžiu, kitos vietos čia nukirpta ir paprastu dajungta, tai gali būti dar ir kad dėl to jis grybavo čia ir rodo kompas, kad neveikia. Taip kad, nu, žodžiu, gėrių per daug nėra, bet tikėkime, kad veikti, gal šį kartą jau. Ir visą ko įsisuksim visą žvakės ir dar pažiūrėsim, aišku, ar vandens nėra, bet vat, galim bandyti, kad šeštam irgi yra krūva vandens. Ir aišku, mes jį išpūsim.
taip pat, aišku, tuo pačiu, kaip sakiau, žvakės pasižiūrėsim, kaip atrodo. Na, žvakės galima pasakyti, kad tikrai gyvenimo matė. Reiktų gal pakeisti, kokias nebrangės mest. Na va, kitas reikalas, ne? Modifikuojame šitą žarnuką. Uždėsim čia tokį kamštuką tiesiog į vidų, kad sandoru būtų. Dėl ko, nes šitas va šiaip balvonas dedasi, čia toksai kaip, na, už srauto, palauk, kaip čia gausi. Ai, čia prieš savo srauto matoklį. Ne, visgi už. Už srauto matoklį, žodžiu, gaunasi, kad kai staigiai dėl gazo, variklis gauna daugiau oro, negu kompas mato. Tai, aš nežinau, čia matyti toks dalykas, kad geriau gazas sureaguoja, kai gazą paspaudys staigiai, o gal ne. Nu, žodžiu, bet esmėtume, kad čia nėra toks grandiozinis baisumas, tai įvarysim kamštuką ir beje, kodėl šitų nededam, nes jisai biškai per ilgas ir netinka. Tai žodžiu, dėsim kamštuką, įgliuosim tą kamutą, uždėsim, kad niekur jis nedingtų ir bus viskas galbūt gerai. Tada čia dar reiks užglušti, nes čia jau nebėra jokių vakumų, viskas sujungta kitaip ten, tai sumesim ir žiūrėsim, gal jau visai neblogai jisai dirbs čia ir gazuosis ir trauks ir panašiai, gal tikiuos. Na va, tvarkingai modifikuotas. Beje, vis tiek velenėlio įsiurbimo daviklio klaida yra, tai vis tiek jį reiks gaidžiuką pirkti ir tikėtis, kad čia jo tikrai klaida, nu, bėda, o ne kažkok tai kitko, bet, na, turi būti viskas tvarko, tikiuosi, kad bus viskas gerai, bent jau jį pakeitus, tai jau tada tikrai turėtų viskas būti gerai ir tikiuosi, bus gerai, nes jeigu ne, tai veltų išmesti pinigai. Štai sumetim dėžiausią, filtra dėžiausią šlangas. Dabar turėtų būti kažkas geriau. Pabandom. Na, vis tiek ant aukštesnių cukrų gazo paspaudus tikrai sukrenkščia. Galbūt dėl to velenėlio daviklio. Na kągi, pasikėlėme, priekį stabilizatoriaus traukis, stabilizatoriaus įvoris, toliau. Čia įdomiai šitas lambda zondas trečias padarytas, o ant kitų vamzdžių nėra jo. Tai įdomiai čia ir šis vaisai tai va paliktas, tai žodžiu, įdomi istorija. Dar čia vairo traukį ir angalis šitoj kairiai pusėj, čia stabdžių diskai susidėvėjo ir surūdėjo. Šmetimą pavirinti reikia šiek tiek, čia taip pat dar nutrūkę varžtai, čia visis tik vieno laiko savo šį čia vieno trūksta. Toliau čia girždukas šitoj pusėj, stabilizatoriaus traukė šitą dešinį, žurnelį stabdžius trūkinėja. Šitie populiariai bumerangai matyt buvo ne taip jau labai senai keisti arba restauruoti, nes dar gyvi. Dar čia rankinio tos kaladės iššokia iš vietos. Dar dugnas, tai sakyčiau, nesurūdės kaip tokių metų. 96, 39, bet sakyčiau, va, slenkščiai normaliai viską. Aišku, yra čia tų rūdelių, bet sakyčiau, labai nedaug dar palyginus. Šitos vietos labai mėgsta išrūdytos čia, va, normaliai. Na ką, šiandieną pasikeisim šitą žarnuką. Tada pažiūrėsim, greičiausiai pasikeisim velenėlių daviklį, pasitikrinsim taip pat, ar ateina ten srovės iš kompų ir iš jo ten kaip ten kas, kur skiriasi varžos ir panašiai iš seno ir naujo. Ir tiek, tikėkimės, ką jau dabar pradėsi sėti tą normaliai važiuoti. Nu, tiksliau, visi čia taip po biškį, vis geriau, bet aš norėčiau, kad va tai prast pagrindinę problemą ir kad viskas važiuotų savo puikiausiai. Miškiai jau atsibaudo, supranti. Seno daviklio nusipirkinom laidukus to įsilbimo velenėlio. Ir žodžiu, pasimatavom, kad juoda laiduka dėja 12 voltų, į oranžinį 5, čia greičiausiai grįžta signalas ir geltona ten 30 gal milivoltų, tai ten yra masija ir kažkas panašaus. Tai jo, vienas masija, juodas pliusas, žodžiu. Bet spalvos čia greičiausiai sumaišytos yra, nu, taip prasme, originaliai kitaip, nes kai mato, ten yra jungta, dajungta, nedajungta, kažkas tai perdaryta, tai mano atveju yra tai pagal spalvos, bet spėju, kad visai kitaip turėtų būti. Tai žodžiu, dėsim naują daviklį, ai, beje, dar išimsim seną daviklį, pasimatuosim ten varžas dar.
Išvados tokios, kad ateina iš kompų ir į kompą viskas kaip ir normaliai signalai, ta prasme, nu, iš mašinos į daviklį. Dabar žiūrėsim, kaip su davikliu čia reikalai bus. Įdomu. Štai mūsų velinėlių daviklis ir jisai kažkodėl, kaip matote, įdomiai taip tas varščiukas pritraukęs, bet jisai neįlindęs, kiek reikia, ir išlingęs tas metalinis fiksatorius. Čia naujojo plasmasinis visas šitas reikalas, bet tiesiog, žodžiu, čia vien dėl to gali neveikti. Įdomu, kodėl taip nutiko, kad išsilenkė ten net ir neprisitraukė. O kodėl, kad dvi tarpinys buvo sudėtos. Grobis. Čia kažkas panašaus į lietuviškus centus, bet kažkoks suplotas. Vienas centas, bet kažkoks, sakau, labai jaučiais įdomus. Na ir naujasis daviklis. Kraštinius kontaktus pajungus, rodo 4,56 ohmo. Žiūrim senąjį. O naujasis rodo 0,26. Ir tai yra ne kraštiniai kontaktai, o vidurinis ir vienas kraštinis. Tai reiškia, kad negerai pajungta ir blogas daviklis arba netoks daviklis. Nu žodžiu, grybukai. The moment of truth. Na, kas viskas normaliai. Dabar pažiūrim diagnostikoje. Kuris tiesa ir ką jisai čia mums rodys. Taip, teplo temperatūrinis šitantyškės, šitas. Šitas, na, kai žinos, šitintai. Tai šitas apsidėm ir... Eik tu gaut, išmetimo pusės dabar davikį metą. Kas per velnės? Kaip čia supras? Ir ištrinam. Ryt. Eik tu gaut, tu kodėl išmetimo dabar? Kas čia per velnės, tai išmetimo pakeisi, tai gal dar kūninio išmes tada. Nesupratau, va, ir tai įdomu. Bet įsirbimo neme. Gerai, dar kartą perskaitom pėdelės. Taip, čia prisimėti vėl, taip išmetimo, čia tos teplo temperatūrinis nesvarbu. Radiatoriaus išeinamojo temperatūrinis nesvarbu, čia pagiškai nesvarbu, šičia irgi nesvarbu, kas čia irgi. Ir šičia yra termostatas, taigi, žodžiu, išmetimo dabar metą, kas čia per galinės, nu gerai. Bent jau pabandom pergazoti, tikiuosi, nors nu ką, jaučiasi šiuo, bet tas pats mėšlas pėjubus, arba kažkoks panašus mėšlas. O, geriau, dabar nebuvo tų ten drebėjimų jokių. Man patinka, dabar tikrai turi geriau važiuoti. Jo, dabar žymiai geriau, netgi gal gerai sakyčiau, nu aišku. Jeigu metų išmetimo velinėlių klaida, tai gal labai gerai irgi nėra, bet jau tikrai žymiai geriau. Aš matau, kaip jūs ištroškia rezultatų. Pučia.